Sveiki, aš bitės profas Linas. Dauguma Android operacinės sistemos telefonų savininkų yra įpratę valdyti išmanųjį trimis mygtukais esančiais ekrano apačioje. Tačiau naujosnius Samsung įrenginius galima valdyti ir kitais būdais. Tiesą sakant, jais kai kurias užduotis galima atlikti net greičiau. O kaip savo išmanųjį valdyti greičiau, netrukus papasakosiu. Pirmiausia, norint pasikeisti Samsung išmaniojo valdymą į intuityvesnį ir greitesnį, reikia eiti į nustatymus. Tada pasirinkti ekranas ir paspausti naršymo juostą. Čia mūsų laukia du pagrindiniai pasirinkimai – naršymo mygtukai arba viso ekrano gestai. Naršymo mygtukai – tai, kas mums jau visiems įprasta, o viso ekrano gestai yra naujesnis ir patogesnis valdymo būdas. Paspaudus daugiau parinkčių prie viso ekrano gestų randame dar du pasirinkimus. Pirmasis – tai trijų mygtukų navigacija naudojant gestus. Šis režimas veikia labai panašiai kaip trijų mygtukų navigacija, tačiau mygtuko paspaudimas pakeičiamas braukimu į viršų. Na, o antrasis būdas, mano akimis, yra greičiausias ir patogiausias. Jį ir rekomenduoju išbandyti. Šiame režime, norint grįžti į pradžios langą, reikia braukti nuo ekrano apačios į viršų. O norint grįžti vienu žingsniu atgal, braukti iš bet kurio ekrano šono link vidurio. Jeigu norime matyti neseniai atidarytas programas, pabraukime iš apačios ir šiek tiek palaikykime. Naudojantis šiuo režimu ypač patogu pereiti nuo vienos neseniai atidarytos programėlės prie kitos. Tą galime padaryti tiesiog braukdami iš šonus per apatinę valdymo juostą. Na, o norėdami šiek tiek praplėsti savo ekrano dydį, galime išjungti gestų patarimo jungiklį. Tuomet apačioje esanti juosta pasidaro nematoma ir į ekraną telpa šiek tiek daugiau teksto. Tiesa, prie tokio valdymo reikės šiek tiek priprasti, tačiau netrukus valdyti savo naujesnį Samsung išmanųjį galėsite daug greičiau. O jeigu norite daugiau sužinoti apie Samsung ar kitų įrenginių funkcijas, galimybes, patarimus ar kitas naujienas, kreipkitės į mano kolegas profus, dirbančius didžiausių miestų bitės salonuose, arba apsilankykite bitės puslapyje profus skiltyje.